visiems, kas iki šito meto turėjot kantrybės. Tai iš tikrųjų, gigabito visuomenė vienas iš tų žodžių, kuriuo turbūt galima apibūdinti tai, kas mūsų laukia už poros trejeto metų. Galbūt toks ambicingas pasakymas, bet kukliau išsireikšti nelabai išeina, pagalvojus apie tai, kas laukia ateityje. Gigabito visuomenė, sakykime, techniškai kalbant, ar ne, tai mes šiandieną turime puikų internetą, turbūt vieną geriausių pasaulyje, bet turbūt vienas gigas tai yra tas greitis, kurį, sakykime, šiandieną turint gerą šviesolaidį galima gauti sėdint namuose arba ofise, ar ne. Bet vienas gigas keliaujant, būnant, nežinau, miške, laukuose, lėktuve, traukinyje, kelyje, kol kas tai yra ateitis 2-3 metų. Ne? Ir tai čia, sakykime, tokia technologinė dedamoji, kuri pakeliui. Kita dedamoji tai yra mūsų elgsenos pasikeitimai ir mūsų verslo modelių pasikeitimai. Tai jeigu anksčiau, sakykime, na, iš dalies galbūt dar šiandieną irgi kalbame kartais apie atskiras paslaugas, ar tai privatiem klientam, ar tai verslo klientam, iš esmės ateityje norisi kalbėti daugiau apie ekosistemas, nes būtent ekosistema yra tas dalykas, kuris ne tik tas dedamasias apjungia, bet ir suteikia papildomos vertės. Ir ekosistemos, kaip taisyklė, yra tie dalykai, kurie gana greitai skeilinami, ekosistemos yra tie dalykai, kurie turi būti atviri, ir jeigu jie yra atviri, tai, sakykime, dalyvių skaičius yra praktiškai tada nelabai ribojamas geografijos. Šiuo metu industrija kalba apie 5G ateimą ir kol kas techniniai standartai turėtų atsirasti metų pabaigoje kitų pradžioje. Kol kas standartų nėra, išskyrus tai, kad industrija nusipiešė logotipą, tai dabar tas logotipas jau dabar yra standartizuotas. Gera pradžia, sakykime taip, bet jeigu rimtai, tai dabar vedantieji gamintojai, sakykime, technologijų Ericsson, Huawei, Nokia Networks, dar keletas, ar ne, jau jie yra tokioje, galima sakyti, diskusijų finaliniai tiesiojoje, ar ne, koks iš tikrųjų tas standartas yra. Ir kai tas standartas bus nubrėžtas, tai tada galima jau proaktyviai eiti ir investuoti į tuos dalykus. Ir turbūt natūralu, kad Lietuvoje šitoj srity mes esam turbūt geresnėje startinėje pozicijoje negu bet kas kitas. Kodėl? Todėl, kad turime fantastiškai gerą mobilų ryšį ir fantastiškai gerą šviesolaidinį ryšį. Tai yra tos dvi dedamosios, kurios bus esminės, kaip bus galima transportuoti kartais didesnius duomenų kiekius ir kartais greičiau. O kam to reikės, tuoj pasakysiu. Taigi tas 4 ir 5G atrodo, nu čia plus vienas, ar ne, iš 4 į 5, tai kaip ir, nu čia kažkoks toksai pagerėjimas, bet iš tikrųjų tai tas pagerėjimas yra nerealiai didelis. Dėl to, kad mobilių duomenų srautas, ta technologija perdodamas galės išaukti apie 1000 kartų, ar ne, sakykime, tai yra žiauriai didelis, ar ne, tikrai ne plus vienas padidėjimas. Įvairių įrenginių, sakykime, besijungiančių į tą ekosistemą galės būti irgi, nežinau, 100 kartų, gal net ir daugiau. Ir kas yra irgi labai svarbu, tai angliškai taip vadinamas latency, uždelsimas, jisai irgi kartais mažėja. Kitaip sakant, jeigu šiandieną su labai gera optika galima turėti ten milisekundės ar galbūt ir mažesnius uždelsimus, ar ne, mobiliame ryšyje galima turėti, nežinau, ten 20-30 milisekundžių, tai yra skirtumas yra didžiulis. Tai pritaikymas tos technologijos apsiriboja, nes, sakykime, jeigu darome kokią nors nuotolinę paciento operaciją, tai jau tas uždelsimas nieko gero, ar ne, reikia iš tikrųjų realių laikų tos dalykus valdyti. Jeigu kalbam apie kažkokius savaeigės transporto priemonės, vėlgi reikia realaus laiko, jau milisekundžių keliasdešimt netenkina, ar ne, negalima užtikrinti kokybės.
Tai tas iš 4 į 5 perėjimas, kaip matote, yra labai ženklus žingsnis į priekį. Ir natūralu, jisai mūsų įvairiose gyvenimo srityse reiškia iš esmės naujus dalykus. Čia aš remiuosi Arthur Dillittle vieną iš studijų būtent apie Baltijos šalis, apie taip vadinamą IoT, daiktų interneto rinką. Tai per artimiausius 5 metus, sakykime, ankstyvoj stadijoje, jų manimo, tai turėtų aukti ta rinka minimum 25%, 24% kagras, ar ne? Tai yra gana geras augimo reitas. Ir kokios industrijos būtent mūsų ekonomikoje yra tos, kurios labiausiai tai palies. Tai pirmiausia, tai yra transportas natūralu, ar ne? Ir tikriausiai čia daugam aktualu šitoje auditorijoje. Yra pastatai, išmanūs pastatai. Tai yra tokie paprasti, galbūt šiandien atrodo dalykai, ar ne, kad, sakykime, šviesos įsijungtų tik tada, kada yra žmonės, įsijungtų, kada jų nėra, atitinkamai šildymas, vėdinimas, apsaugos sistemos, kaip galima realių laikų surasti žmonės pastate, kadangi šiandieną turbūt vėlgi ne vienas nuomininkas ar ne vienas vystytojas nestato kvadratinių metrų ploto pagal darbuotojų skaičių. Ar ne? Visi skaičiuoja, kad kokie 20-30% žmonių niekada nebūna tuo pačiu metu ofise. Ar ne? Lygiai tai dar toliau pagalvojus, sakykime, apie developerius, kurie dirba su ofisais ir su viešbučiais. Ar ne? Čia galbūt irgi tos technologijos įgalins tokius dalykus. Ofisai pilni dieną, viešbučiai pilni naktį. O kodėl tai turėtų būti du atskiri pastatai, ar ne? Tai vėlgi, pasinaudojant tomis galimybėmis, vėlgi dalykai, kuriuos galima daryti, biznio modeliai, kuriuos galima sukurti, ar ne, yra iš esmės šiandieną gal atrodo iš fantastikos ryties. Natūralu yra vartotojas, kuris tikriausiai nebūtinai jisai pats apsikabinės įvairiais davikliais, bet tikriausiai jo daiktai, kaip telefonas, mobilus automobilis ir namuose ar ofise esantys dalykai, jie bendraus be jo žinios. Tai tokios industrijos tikriausiai pirmiausiai pamatys naudą. Ir galbūt galvojant irgi apie mūsų ekonomiką, tai turbūt aš dabar čia daug nekalbėsiu apie online prekybą. Čia, man atrodo, mūsų šalyje yra tikrai visi tiek stambesni, tiek smulkesni verslai labai toli pažengę. Net ir viešas sektorius mūsų pakankamai toli pažengęs. Išmanus namai čia galbūt daugiau kitos, kita tema yra, tačiau logistika, sveikatos apsauga, gamyba, šiaip infrastruktūros plėtra, tai yra tie dalykai, kurie iš tikrųjų iš to turės žiauriai daug naudos. Galbūt aš pradėsiu nuo sveikatos apsaugos. Irgi labai elementarus pavyzdys, sakykime, šiandieną lovadienis ligoninėje kainuoja kaip 5 žvaigždžių viešbutis arba biškutį daugiau, žiūrint kokią ligoninę. Ar ne? Tai galima irgi pagalvoti, o kas būtų, jeigu nereikėtų visų tų pacientų, ar ne, kurie šiandieną ten yra, fiziškai laikyti, galbūt ten nemaža dalis pacientų yra tik todėl, kad, na, jeigu kažkas atsitiktų, tai kad būtų galima greitai sureaguoti, ar ne? Bet lygiai taip pat galima greitai sureaguoti, jeigu jie yra namuose. Arba, sakėjim, nebūtinai toj brangioj ligonėje, ar ne? Tiesiog mažas dalykas, ko reikia, kad realiu laiku būtų galima stebėti atskiro žmogaus sveikatos būklę, tam tikrus parametrus. Ir turbūt šiandieną pulsą galima ir taip matyti, ar ne? Bet atsiranda įrenginiai, kurie gali realiu laiku rodyti, nežinau, kažkokia tai kraujo cheminę sudėtį, įvairius dalykus. Tai čia suefektyvinti ir pagreitinti ir supaprastinti sveikatos apsaugą yra didžiuliai rezervai. Kiekvieną dieną girdim, kaip pas mus mažai gydytojų, kokia brangita sveikatos apsauga, ar ne? Čia vienas iš pritaikymų. Kalbant apie logistiką ir transportą ir galbūt pramoninius procesus, gamybą, industrija 4.0, ar ne, tai turbūt elementarūs pavyzdžiai galėtų būti tokie, kad
Pagalvokit, kaip pasikeistų jūsų verslo modelis, jeigu jūs tą pačią akimirką žinotumėt, ką žino jūsų klientas ir jeigu tą pačią akimirką jūs galėtumėte perduoti savo visiems tiekėjams. Ta pati akimirka. Ta pati informacija suvaikšto tą pačią akimirką ir yra prieinama visiems, ar ne? Tai, nežinau, jeigu, pavyzdžiui, įsivaizduokim, supermarketo lentynoje parsidavinėja, parduodamas, nežinau, sakykime, pienas. Ne, ir realių laikų matom, kaip greitai ta lentyna tuštėja, galima į priekį paskaičiuoti, už kiek minučių jinai ištuštės. Ir jeigu ta informacija yra žinoma gamintojui, ar ne, jisai nelaukdamas, kol ištuštės, nelaukdamas, kol kažkas duos užsakymą ir atveš, jisai gali jau pradėti vežti tą kiekį, kurio tenai truks už pusvalandžio. Ne. Grįžtant į tą pačią sveikatos apsaugą, ar ne, turbūt jeigu pasikeitus kažkokiem kritiniam parametram, galbūt greitoji gali laukti prie durų tada, kada bus kam nors insultas. Ar ne? Čia toks pusiau juokas, bet žinokit, pusiau rimtai. Kalbant toliau apie pramoninius procesus ir logistiką, šiandieną vat, iš ryto irgi buvo nemažai kalbų apie kaip iš jūrinio transporto į antžeminį daugiau perkelti krovinių, Kinija, Lietuva ir taip toliau. Ar ne? Ir turbūt tokių transporto arterijų privalumas yra laikas. Ir realus laikas. Ir jeigu tas traukinukas ar tie konteineriai ar tie kroviniai stovės ant kiekvienos sienos po pusę dienos, kol kažkas tikrins popierius, ar ne, nu, turbūt privalumo daug nebus. Bet jeigu tas didžiulis traukinys gali pravažiuoti nesustodamas X valstybių sienas ir sakykime, nuskanuoti tuos krovinius realiu laiku, panašiai kaip šiandieną skanuojami į sandėlį atvežami arba į, nežinau, bet kokią galbūt, į dažną parduotuvę prekės, ar ne, niekas neperkrauna kiekvienos atskiros dėžės, jo yra skanuojami paletėmis tiesiog ir panašiai, ar ne, tai jeigu va tokiu būdu prie sienos nuskanuoti traukinį, iš esmės nieko nesiskiria, ar ne, iš esmės turbūt techniniai sprendimai yra, ir jeigu kiekvienam konteineriai būtų po kokį nors daviklį, tie davikliai šiandieną yra tokie, kad baterijos laikas yra iki 10 metų, ar ne? Tai sakykime, tokius daviklius sudėjus į bet kokį konteinerį, į bet kokią transporto priemonę, galima tiesiog pamiršti, kad jį ten yra ir gauti informaciją realiu laiku iš bet kur į bet kur. Ar ne? Tai vėlgi ta logistika ir transportas gali iš tikrųjų ženkliai pasikeisti. Kitas dalykas turbūt, bet ką transportuojant, kas tai bebūtų, vežam daug oro. Tai jeigu pagalvoti vėlgi gerai į priekį, ar ne, o kaip atrodytų logistikos arba gamybos, sakykime, industry 4.0 vaizdas, jeigu vietoj fabriko pastatyti didžiulį 3D printerį, ar ne, kur sakykime, būtų galima spausdinti komponentus ten, kur jie montuojami, o ne kažkur tai kitur ir vežti paskui jos tūkstančius kilometrų, ar ne. Čia vėlgi nėra iš fantastikos ryties, galbūt tie, kas domitės šiek tiek, pavyzdžiui, aviacija ir naujais lėktuvais, kadangi daug skraidžiau, tai man įdomu. tai pavyzdžiui, naujuose ir busuose, 380, Neo, po to, ten jau yra po 14 tūkstančių 3D atspausdintų detalių, ar ne? Ir netgi tokiuose mazguose kritiškose kaip variklis, yra ten keletas dalykų reaktyviniam varikliui, kur, sakykime, lead time'as yra mėnesiai skaičiuojamas. Tai kai kurie gamintojai juos spausdina ir nereikia nei laukti X mėnesių ir nereikia niekur vežti. Ar ne? Tai tos vertės grandinės, jos radikaliai keičiasi. Ir todėl čia iš vienos pusės grėsmė, iš kitos pusės žiauriai didelė galimybė. Nauda tiek ekonomikai, tiek visuomeniai turbūt gali būti milžiniška, tik tai aišku, reikia tam pasiruošti. Čia vėlgi kitos studijos skaičiai yra iš Deloitte ir Telios padarytos studijos, kad per ateinančius 4-5 metus šitų paslaugų indėlis į BVP galėtų būti tikrai ženklus, čia Baltijos šalyse skaičiai, BVP augimas galėtų būti apie 13% vien dėl šito. Darbo jėgos poreikis vėlgi ženklus, apie iki 150 000 žmonių,
produktyvumas natūralu didėtų ir natūralu poreikis yra tokių specialistų, kurių vidutiniai atlyginimai yra labai nemažai. Tai jeigu koks nors, nežinau, ministras ar koks nors valdininkas turėtų KPI-sus kaip darbo vietų kūrimas ir gerai apmokamų darbo vietų kūrimas, tai būtų labai nesudėtingai jį žinoti, ką daryti. Kaip tą pasiekti, tai tikriausiai čia žingsnių yra daug ir natūralu verslas investuoja ir daro, turbūt visi čia tą darome, bet susidurėme su darbuotojų trūkumu, su išsilavinimu ir reinvesticijų skatinimu, ar ne, nes, sakykime, čia keletas turbūt dedamųjų yra, jeigu prieš 30 metų, nekalbant angliškai, buvo neįmanoma susikalbėti su pasauliu, tai turbūt šiandien, neišmanant netrupučio apie technologijas, neįmanoma susikalbėti su pasauliu. Tai tampa, netampa, yra abecėlė, tai yra abecėlė, nei daugiau, nei mažiau. Kalbant turbūt, kur galėtumėm kažkokios tai daugiau atvirumo iš valstybės matyti, tai apie, turbūt kalbant apie reinvestavimą, ar ne, kadangi technologijos yra nepigus malonumas. Ir galbūt vienas iš tų dalykų irgi yra kibernetinis saugumas, kur šiandieną mūsų valstybė daugiau galvoja apie valstybinės institucijas, o ne apskritai apie mūsų ekonomiką. Kodėl tai nėra teisinga? Aš manau, kad toks paprastas pavyzdys, jeigu man iškilo kokia nors bėda gatvėje ir reikia policininko pagalbos, manęs policininkas neklausia, ar aš valstybės tarnautojas, ar aš Lietuvos pilietis, ar aš privatus asmuo, ar ką aš atstovauju, ar ne, įmas ir žiūri, kad įstatymai galiotų, ar ne, kad tvarka būtų. Kibernetiniai saugoj kol kas pirma paklausė, o kas tu toks, arba ar tiksliau neklausė, sakyčiau. Va, tai čia tų susijusių dalykų yra nemažai. Apie fintechą mūsų finansų ministras šiek tiek kalbėjo, bet aš manau, kad čia tų dedamųjų yra iš tikrųjų labai daug, tiek ekosistema startuolių, tiek mūsų gana liberali ir progresyvi centrinio banko pozicija įvairiais reguliavimo klausimais. Tarpusavio skolinimosi platformos pas mus yra geros, tai aš manau, kad čia iš tikrųjų nebejotinai vienas iš tų sektorių. Ir pabaigai, tikriausiai dar vienas toks rezume, kad iš tikrųjų potencialas yra didžiulis, bet mes šitame pasaulyje esame ne vieni, yra ir kaimynai, ir konkurentai, ir kas tik tai nori, ir tai, kad tą naudą gauti, ją niekas net neš, ją reikia pasiimti, bet tam, kad pasiimti, reikia greitai bėgti. Va, tai tikiuosi, kad mes iš tikrųjų greitai visi bėgame ir turbūt kartu galim nuveikti daugiau ir greičiau negu kiekvienas atskirai. Dėkui.